kaip pasakykit, tas dvi savaitės aš turėčiau išgyventi, jeigu jūs nuperkat... Iš kur tas dvi savaitės ištraukiam? Hodžesas čia ką tik minėjo. Aš žinau, kad jisai minėjo. Hodžesas yra, švelniai pasakius, dabar labai prieštaringai vertimas, bet ne dėl to, kad prieštaringai vertimas, bet dėl to, kad iš kur dvi savaitės yra ištraukiamas. Prieštaringai vertinamas dėl to, kad šita... Ne, generaliteto ir krašto apsaugos ministerijos pridirbtų apatinių skalbėjai pradeda vėl ant jo stumti. Na, tai čia koks variantas? Šiaip jis prieštaringai vertinamas vakar kaip tik aš... O kas generolas Žukas prieštaringai vertinamas? Aš mačiau X'ą puolant Hodžesą vakar, mačiau X'ą 23 dieną tarybinės armijos laivyno. Ir visi, kas jį prieštaringai vertino, buvo tiesiog atvira Amerikos ir ne tik Amerikos vata. Laidą remia Meistro namai.